Prisistatykit. Aš esu Donatas Želvys, esu iš Klaipėdos, aktorius, tai tiek. Kokia jūsų mėgstamiausia veikla apart aktorystės? Turbūt buvimas gamtoj, sakyčiau, prie medžių, miške. Ir kažkoks gali būti, dar vienas dalykas, kas man patinka, tai kažkoks aktyvus. Prie šitos ramumos kitas būtų kažkoks aktyvus sportas. Tai gali būti kaitavimas, gali būti surfinimas, net nežinau, kaip lietuviškai pasakyti. Banglentinė. Jo, su banglente, su jėgos aitvaru, žodžiu. O dabar gal galėtumėt, nes jūs šiandien kalbėjote apie žmonių savybės, tai gal galėtumėt pasakyti jūsų manimu, kokia jūsų yra geriausia savybė ir kokia yra blogiausia, kaip žmogaus? Geriausia savybė, tai aš gan sakyčiau, kad turbūt viena iš geresnių savybė, tai užsispyrimas, aš esu užsispyręs. Ir o blogiausia ir kartu irgi geriausia savybė, tai yra kritiškumas. Aš baisiai kritiškai save žiūriu ir apskritai aplinką. Kartais tai yra labai gerai, kartais yra blogai. Ir dabar paskutinis, ką jūs palinkėtumėt žmonėms, kurie nori eiti tuo pačiu keliu kaip jūs? Aš manau, kad linkėti, nežinau, keista, bet gal aš tiesiog pasakyti galėčiau, kad jeigu yra noro, tai eikit. Gerai. Ačiū. Padėkit mikrofoną ir... Gerai. Ačiū. Ačiū. Ačiū.